mano, jog taip ir reikia daryti. Taigi jie meluoja savo ir kitiems. Rimtai. Pagalvok apie save ir savo draugus, gerai? Tos moteris, su kuriomis tu gerai sutari, tu esi artima joms, kai kurias tu pažįsti metus. Bet tu nejauti reikalą parašyti $45 čekio Marilendo valstijai dėl draugystės sertifikato. Taip, supratau tai. Tikrai? Kodėl turėtų būti kitaip man ir tau? Mes labai laimingi, aš tave myliu, aš esu įsipareigojęs tau. Mes turime puikų gyvenimą. Taip, tu teisus. Kodėl mes negalime tiesiog būti laimingi? Tu teisus? Atnešiu tau daugiau arbatos, gerai. Gerai, aiškiai jis nepaskambino. Galbūt jis išvykęs darbo reikalais? Jis prekiavo nekilnojamo ir turto, Baltimore. Likti mieste yra jo darbo reikalai. Teisingai. Na klausyk, leisk tau pasakyti. Kai pirmą kartą išėjau su Benu, jis man neskambino 11 dienų. 11 dienų, o dabar jis geriausias pasaulio vyras. Taip nutinka visą laiką. Tikrai? Tikrai. Nori kavos? Turiu tavo 2%. Ačiū. Tai tavo kaltė. Ką? Kodėl? Tu mus pakišai. Ne, tu klausi, ar aš pažįstu vaikinų ir aš daviau Konorui į tavo telefono numerį. Tai ne pakišimas. Kai ką nors pakišu, pasveriu už ir prieš. Aš darau viską stropiai. Viskas, ką žinau apie Konorą, tai yra tai, jis pardavė mums šitam. Rimtai, liaukis. Jis sakė, jog visada po darbo būna miesto klube. Gal man užsukti ten? Prašau, nereikia. Jis paskambins. Gerai, turiu klausimą. Kodėl jie išrado skambintojo ID? Kam šios paslaugos padeda? Noriu pasakyti amžius. Gerai, galbūt ne amžius, bet tikrai daug metų. Žmonės atsiliepdavo į telefoną skambučius, nežinodami, kas skambina. Ir kiek galiu pasakyti, niekas nuo to nemirė. Ir jei policija nori sužinoti, kas skambina, jie gali susisekti. Noriu pasakyti, ką aš, policininkė? Šis nuolatinis noras žinoti, kas skambina. Tai taip šlikštu. Lyg paimi telefoną, sužinai, kas skambina, tada žinai. Tai lyg... Klausykit, viskas, ką sakau. Jei vaikinas man neskambina, aš pasilieku teisę. Skambinti jam kas 15 minučių, kol jis atsilieps. Bet jei jis pažiūrės ir pamatys mano numerį, jis pagalvos, jog aš esu kažkokia psichopatė ir panašiai. O tokia aš nesu. Akivaizdžiai. Klausau. Mama, aš tau perskambinsiu. Kai pardavėja atėjo, jis mums užsakė daugiau gėrimų, jis tiksliai prisiminė, ko aš norėjau. Jis priėmė apkabinimą, jis pasakė, jog buvo malonu susitikti. Palauk, tai buvo pasimatymo pabaigoje ar pradžioje? Pabaigoje? Tai turi skirtumą? Taip, buvo malonu susitikti.